Dimša metą pro šalį. Neptūno šansas išbėgti į greitą polimą. Vat tokio Neptūno perėjimo iš gynybos į ataką ir... Na taip, jeigu polime įsibėgėja Neptūnas, apie gynybą taip pat nereikėtų pamiršti. Zoninė gynyba. Jas milžiniška Neptūno persvara vis dar. Tačiau krepšinėje būna tokių ir dar įspūdingesnių sugrįžimų. Arūnas Mikalauskas. Po labai ilgos pertraukos ir Lietkabelis pasižymė taškais. Delnikaitis. Atmeta kamuolį Mikalauskui. Šis iš to... Beliauskas su kamuoliu. Prieš jį Arūnas Vaitas. Iš toli atakuoja. Tolimas klaipėdiečių metimas ir tas metimas. Brusokas ir Samoška šiandien tempia šokių komandą į priekį, galbūt netėja. Šiandieną net, na ko gero, baigs su 15 minučių, nors vidutiniškai žaidžia dvigubai trumpesnį laiką. Čia jau pavargo Jomantas, išmušėm kamuolį Lisevičius. Šis reguliaraus sezono pabaiga buvo patyręs traumą ir nerungtyniavo kurį laiką. Nuo vasario 15 dienos nerungtyniavo Jėkštys, dabar pirmosios jo... Procentų pataikymų. Jau 10 taškų Samaško sąskaitoje. Ir vėl Vytis padidina savo pranašumą. Pridėtų šiek tiek daugiau atletiškumą, tikrai būtų labai aukšto kalibro žaidėjas. Babra. Čia gauna bloką nuo Arūno Mikalausko. Taip, taip. Mikalauskas greitoje atakoje. Ilgok, jau jie nepelnė taškų. Kelmų metimų ir prie nuskaikop vyrukai. Žymiai agresyviau žaidžia Neptūnas, daug perimtų kamolių, čia lengvi taškai. Mašakių ekipoje po beveik 14 taškų renka Marijus Užupis, tai yra vienas iš sėkmingiausių jo. Iki šių rungtynių Brusokas buvo metęs 14 tolimų metimų ir pataikęs vos 4. Dabar turi laiką nesiseka pelnyti taškus ir šakyti. Tai turėtų būti klampas ir nelaktyvės rungtynės, panašu, kad pasitvirtins. Ir dar. Jiems šansas, jau galbūt net trečias iš šioje atakoje. Ir Arūnas Mikalauskas ten po krepšių galiausiai vis... Jo, 2-2 su Reliujum Pukeliu, čia dar Pukelis kovoja po netikslaus savo metimo, tiesa kamuolį vėl atkovoja Klaipėdos Neptūnas akvaservis, jų greitas išpuolis. Jėgos, nėra geras kontakto žaidėjas. Pirmosius savo taškus baudos metimais pelnė Rusas, Mikalauskas, perdėjimas Tomui Delininkaičiui, čia kvepia tritaškių ir... Šiandien ir Vingelis, kur kas rezultatyvesnis, jau 3 tolimi metimo jo sąskaitoje. Na, taip pat ir, na, vos keletą akimirkų ant parketo praleidęs Arijansas. Tarsi gatvės žaidimas, įsibėgėjantis džiugas. Ir
gali ilgokai taikytis, nes išaus labai greitai ir iki jo kol pavertės diskunktų žaidėjas tikrai gali nuveikti daug tam ir nustaikyti kaip reikia. Keturis kartus keturias baudas Šakių ekipo ir atlikusi šešis baudų metimus. Mikalauskas atspėjo varžovo sumanimą, perimtas kamuolys, greita ataka. Faustas tarp dviejų varžovų ir galiausiai praranda kamuolį Šakių komandą. Sėkmingai padvigubino ten gynybą. Septynis taškus. Tai yra apskritai rezultatyviausias jų kėlinys šioje serijoje. Tokio rezultatyvaus kėlinyje.